Ir šiuo tarpu kovas vyksta tarp Monkey Place ir BV fanų. Bundoka su gražiu. Gražiu noko nuo salato. Ir viens prieš vieną situaciją čia tuoj. Prieš dariulę. Labai keistai Kundoka žaidžia, jis labai nori prikelti savo draugą. Matos ir gražus nokas ant dariulės. Tai bent naikina Kundoka tiesiog visus žaidėjus vieną po kito. Na lygių jam nėra. Fantastika, ką daro šis. Šis žaidėjas vienas į savo rankas tiesiog pasiėmė komandą, nešasi ją ant pečių. Užsidėjo jis tą sunkią kuprinę šio trejeto. Na ir galų gale leis ferui susirinkti free nokus, sakys pasiimk asistų. Ponas lyderį, žinau, kad tau jų reikia. Na ir mūsų ekranuose Volkeris, Texas Oferas. Vienas prieš vieną situacijų prieš Lau IQ.